Lietuvos krepšinio lyga kartu su rėmėjais toliau keliauja per Lietuvą, džiugina vaikus ir greuna barjerus. Prie Western Union Foundation Lithuania ir LKL inicijuoto projekto Gyvenimas krepšinio ritmu šį kartą prisijungė Alytaus Dzūkijos, Panevėžio Lietkabelio ir Pasvalio Pieno žvaigždžių krepšinio klubų šokėjų palaikymo komandos. Klubų šokėjos sutiko savo miesto vaikų globos namų auklėtinės pamokyti šokio bei supažindinti su įdomia ir nenuspėjama savo veikla. Labai džiaugiamės, galėdamas gal šiek tiek, aišku, ne per daugiausiai, bet šiek tiek supažindinti su tuo, kuo mes gyvename, tą, ką mes darome. Būtent mes labai džiaugiamės tuom, kad bent iš mažos pusės, iš mažos dalies galėsim jūs supažindinti su mūsų veikla. Ir žinokit, čia tikrai yra labai faina. Šokimas krepšinio aikštelėje, nežinau, tikrai drąsiai galiu sakyti, kad yra man beveik visas gyvenimas. Nes šokdama aš galiu jausti savimi, galiu savimi pasitikėti, čia nėra jokių ribų, galėti duoti visą save, gali būti savim. Western Union Foundation Lithuania skatina savo darbuotojus prisidėti prie įvairių socialinių projektų ir džiaugiasi jau daugiau nei 3 metus trunkančią artimą draugystę su Lietuvos krepšinio lyga. Nedaugelis įmonių žiūri į sportą kaip į socialinę atsakomybę. Ir mūsų atveju mes matom, kad įsitraukimas ir padėti vaikams, padėti kaip ir šioje vietoje merginams įsitraukti į sportą yra labai svarbu. Mes matom save, tai yra realizuoti mūsų galimybės, įtraukti mūsų žmonės į socialinės veiklas. Ir tokiu būdu mes manom, kad mes galim gražinti dalį savo indėlio, dalį savęs bendruomeniai Lietuvai. Ir mums, būdami čia Lietuvoje ir steigiant centrą Lietuvoje, vienas iš aspektų, kurį visą laiką žiūrėjom, kaip mes galim atgal gražinti indėlį Lietuvai. Ir norisi, kad šis projektas leistų daugiau merginom pamatyti, kaip jos gali įsitraukti į sportą ir be abejo dalyvauti krepšinėje. Matyti džiaugsmo vaikų, lūkestį, kurį jie gauna, ateinant ten ir pamačius jos, dirbant kartu su treneriais, su krepšininkais, dalyvaujant kartu su šokėjom, jie atsiskleidžia, tai duoda jam galimybę pamatyti, kaip gyvenimas gali atrodyti. Čia yra iš tikrųjų tas džiaugsmas, kurį galėjom suteikti jam patiems, įsitraukti, dalyvauti ir būti dalimis krepšinio. Buvo ir tokių, kas niekur nešokė, bet didelis noras ir motivacija iš tikrųjų. Nu, čia daug kur tikriausiai svarbu ir visame sporte. Ir šokiuose lygiai taip pat, tai svarbiausia yra labai labai norėti, žinoti, ko eini čia. Ir tada jau tas darbas 2 valandas per dieną neatrodys toks sunkus, nes nu, viską atperka ir tos emocijos, ir žmonės, ir po to, aišku, tas dėmesys, komplimentai, bet iki to prieiti reikia daug, daug darbo įdėti. Vienų varžybų metu maksimaliai gali paimti 14 minutės per trūkėlių. Tai reiškia, mes turim būti pasiruošę 14 šokių. Taigi valandą treniruotę turim ir tada keliaujam į rūbinę. Apsvarstyti visų aprangų, kuriam šokiui kuri apranga bus, kaip greitai reikia persirengti, visus plaukus tvarkytis, makijažai, pasiruošimas varžyboms ir tada seka 2 valandos įtempto darbo per brūkšnelį malonumo. Pačioje pradžioje iš jų pastebėjau šiokią tokią baimę, nepasitikėjimą savim, bet manau visos treniruotės ir susipažinimo metu visą tai peraugo į gražų bendravimą ir kada jau mes pradėjom tą mokintis šokį ir jos pamatė, kad jom ir patinka, ir sekasi, ir galutinis rezultatas tikrai gavosi puikus. Galbūt netgi kelios merginos susidomės prisijungti prie mūsų kolektyvo, nes tikrai mačiau kai kurių merginų akise tokius žiburėlius, kad jos galbūt ir nedrįsta prie manęs prieiti pasakyti, kad aš tikrai, tikrai labai noriu, bet manau, kad būtent tokios akcijos, tokios visos programos yra puiki galimybė tų pasinaudoti.